TV3 televizija švenčia 25 metų jubiliejų, o Mamyčių klubas šiemet pradeda 10-ąjį sezoną. Bet ne viskas mamų gyvenime yra vien rožinės spalvos, su pūstais sijonais, tortukais ir muzika. Po kiekvienos šventės ateina rytas. Tada pabunda mamos ir viskuo pasirūpina. Tikras mamų gyvenimas ir iššūkiai jau nuo rugsėjo 9-osios kiekvieną sekmadienį pusę 9 ryte per TV3.